Juos vadina gejais 2000 metai. Diskusija apie skandalingas vakaro žinių publikacijas. Dabar ta vakaro žinių publikacija, tai buvo šita. Man atrodo, taip palinkino. Girta šėlasmas, naujų naktį, vakaro žinios, žydroji mafija, vaikai skuba gimti, okei. Okay. Nedrįstantys skelbti savo lytinės orientacijos, Lietuvos gėjai atsipladuoti gali tik užslaptintose klubuose. Ten besirenkantiems jauniems vaikinams už paslaugas, kabutėse, žadama greita valdingo valdininko ar televizijos žvaigždės karjera. Garsiausi Lietuvos gėjai, okei. Okay. Ok, aš nežinau, čia kom susiję, nu, ir apie ką būtent šnekės, bet I guess čia vakaro žinių pasisakymai visokie, iššaukė paskui apie skandalingas vakaro žinių publikacijas, gal ir ten daugiau buvo, tai pažiūrėsim. Čia intro be garus. Labas vakaras, čia paskutinė kryžkelė, kurioje atsidūrė Lietuvos žiniasklaidos etika. Bulvarinis Vilniaus laikraštis vakaro žinios bando, kiek visuomenė gali leisti žurnalistams. Lietuvos žurnalistų sąjungos vadovai jau siūlo šį laikraštį paskelbti už padariosios žurnalistikos ribų. Trys Seimo nariai kreipėsi į prokuratūrą dėl šmeišto. Anot laikraščio, viena prostitutė liudija mačiusi parlamentarus pas savadautoje. Pasipiktinę Seimo nariai ieškos teisybės teisme. Vakaro žinių laikraštis taip pat aprašė 14 Lietuvos įžymybių, kuriuos anoniminiai pašnekovai vadina gėjais. Aprašyti asmenys ir jų artimieji jau sulaukė skaudžių patyčių. Daug šalies žurnalistų nuogastauja, kad populiarumo siekiantis Vilniaus tabloidas išauks atsakomąją ugnį į visą žiniasklaidą. Suerzinti politikai panaikins 10 000 litų ribą, kompensuojant žalą dėl garbės ir orumo pažeidimo. Atims pridėtinės vertės mokesčių lengvatas iš laikraščių. O čia toli nuėjo. Tiek sau gali leisti bulvarinės spaudas šiandien viskas. Paskutinės kryžkelės tema. Ir pristatysiu mūsų studijos svečius. Algis Čaplikas, Seimo narys centristas. Aurelijus Katkevičius, Veido žurnalo vyriausiasis redaktorius. Liudvika Meškauskaitė, advokatė. Algimantas Astaška, teisininkas. Ir Ričardas Jermalavičius, vakaro žinių laikraščio vyriausiasis redaktorius. Šiandien paskutinės kryžkelės tema. Kiek gali sau leisti bulvarinė spauda? Kokia nauda visuomeniai iš vakaro žinių laikraščio publikacijų su rubrika juos vadina gėjais, ponė Jermalavičiau? Mūsų nuomonė, ta nauda yra akivaizdi. Pradėdami rašyti šitą ciklą, mes siekėme kelių tikslų. Pagrindinis tikslas tai buvo pakankamai drastiškomis priemonėmis atkreipti visuomenės dėmesį į šią temą, kadangi jau daugybę kartų buvo kalbėta ir rašyta apie gėjus, apie homoseksualinės mažumas, tačiau apie tai buvo kalbama ir rašoma kaip apie abstrakčią, pikantišką temą, pamirštant, kad tai yra konkretus žmonės ir su tuo susijusiomis įvairiomis problemomis. Pone Irvačiau, ar jūs siekite padėti gėjams, ar padėti visuomenėje priimti geriau gėjus, ar tiesiog surasti žmonės, kurie gali kelti potencialų pavojų visuomenėje, būdami gėjais? Ne. Pagrindinis mūsų tikslas yra padėti visuomenėje, priartinti diskusiją visuomenėje dėl seksualinių mažumų prieimimo į savo tarpą, dėl to, kad jie galėtų jaustis normalus tarp normalių ir kad jiems... Ką reikia dabar daryti? Tipo, kad patestuoti jo, žinai, ar tikrai tokie motyvai, tai jį pradėti gėjum vadinti, ar dėl to, kad jūs gėjus jūs tą darot ir žiūrėt, kaip jis jėgos, ir, žinai, jeigu susinervins. Bet jo, aš nežinau, kokie jo motyvai buvo, bet labai dažnai, kai žiniasklaida kažką tipo, nu, net ne žiniasklaida, o žurnalai visokie tokius dalykus daro, tai ne dėl to, kad nori padėti kažkam, o stir the pot, kaip čia, nu, sukelt emocijas, sukelt reakciją, nes tai kelia reklamą, statusą to nu, žurnalo ir panašiai, nu, iš tokių paskatų. Aš labai skeptiškai žiūriu, kur tipo, nu, tokios publikacijos čia, nu, gėrio siekia. Ir tokiais argumentais, kad mes čia norim sukelti diskusiją ir iš to bus geriau. Mums nereikėtų gyventi priešiškoj aplinkoj. Kaip liudija statistika, 16% gėjų net nesulaukia pilnametystės, jie nusižudo.
Tai kiekviena diena, kuri priartina diskusijas, kurios tikėkime baigsis tam tikrą santarvę visuomenį šitą prasme, yra brangi. Bet vis dėlto jūsų idealai deklaruojami gana taurus, padėti gėjams integruotis į visuomenę, kaip aš jūs suprantu. Bet daug kam susidaro įspūdis, kad Lietuvos visuomenė yra priešiška gėjams. 16% gėjų nusižudo iki pilnametystės. Ką žmogui homofobiškoje visuomenėje reiškia būti vadinamam gėjus? Gėjumi būti mūsų visuomenė tai yra iš tikrųjų pakankamai žiauru, švelniai tariant pakankamai žiauru. Tos sąlygos, kuriuose jie gyvena, yra... Tai, ir tada tokį šauną, grinai, žurnalistas, ar jūs gėjus? Oi, ne, nuskamba kaip ką ir gėjus, sakytų. Yra, na, sakyčiau, netgi nežmoniškos. Ar ponas Jermalavičius negalvoja kartais, kad po jų publikacijų nusižudančių procentas bus ne 16 didesnis? Ar ponas Jermalavičius klausė gėjus, šneka lyg ir atstovaudamas gėjų interesus? Ar klausė, reikia jam šito? Ar tai iš tikrųjų visi... Jis pasakė, gal jis gėjus. Gėjų interesus. Paklausė, reikia jam šito. Ar tai iš tikrųjų visi... Ne, tas už kameros pasakė? Spausdinti. Ar šitas ir pasakė? Yra gėjai. Ar ten yra vien tik tiesa? Ar ant širdies padėjos galima drąsiai pasakyti, kad visi ten paminėti yra gėjai? Ponas Simonai, ar jums neaiškios intencijos žurnalistų, kurie pradėjo šią rubriką? Intencijos aš galiu tik spėti. Aš galiu tik nuspėti, dėl ko buvo pradėta, bet tai jau jie patys galėtų paaiškinti. Bet yra etikos ribos kažkokios. Kiekvieną atveju, kiek galima nueiti. Gerai, kas čia peržengta? Kokia čia etikos riba peržengta? Bėda tame matyti, kad žmonės to nenori, žmonės nenori galbūt išsuotis. Ir aš esu beveik tikras, kad dalis iš tenais paminėtų asmenų visiškai nėra gėjai. Nebuvo paklausta pačių gėjų, ar jie nori tos publikacijos. Kaip aš supratau iš publikacijų, jie nepatenkinti. Ir aš žinau, kad labai daug nepatenkintų bus ir jų šeimos. O tie gėjai nepatenkinti. Todėl sakyt, kad čia gėjai ginami, čia yra... Nu, bet gal jeigu padidinsim gėjų klubus, kai čia Lietuvoje daugiau gėjų bus patenkintų? Yra šiek tiek neteisybės. Taip man atrodo. Tai čia nėra ginami gėjai apskritai. Su kiekvienu iš šito ciklo herojų, pabrėžiu, jie nėra vadina, mes jų nevadiname gėjais, yra pavadinimas, juos vadina gėjais. Su kiekvienu iš jų buvo kalbama ir mano didžiausia svajonė buvo, kad bent vienas žinomas žmogus pasakytų, taip aš esu, tarkim, gėjus, ir ką man padarysit, aš turiu teisę gyventi taip pat kaip ir jūs. Ir tuo jis būtų parodęs pavyzdį tūkstančiams už jo stovinčių gėjų, kurie niekada neišeis į viešumą. Dėkui, ponia Jermalavičiu, aš norėčiau atkreipti mūsų auditorijos dėmesį į tai, kad ponas Jermalavičius yra labai sąmoningas, vartodamas žodžius. Laikraštis vakaro žinios... Ai, tiksliai, blin, dar buvo vienas vakaro žinių, pamiršau. Jo, šitas, taip. Kaip aš ją padidinti dabar? Du vyšgaidžiai, ne šeima, jo, čia irgi buvo vakaro žinių. O vakaro žinių šitas, aš turėjau šitą kalendorių, man buvo padovanoję. Ford, žydrasis automobilis. Jo, jie skatina tikrai diskusiją ir kad padėtų gėjams. Taip, jep. Skatintojai. Guys, tai yra skatintojai gerų dalykų. Nesako, kad tie prašyti žmonės yra gėjai. Jūs to nesakote. Jūs tiesiog sakote, kad juos vadina gėjais. Kaip jūs manote, ar žmonės supranta skirtumą tarp sakymo, kad jis yra gėjus, ir sakymo, jis yra vadinamas gėjimi? Ar nėra taip, kad žmogus tiesiog supranta? Atsiverčia laikraštį ir mato, o, jis yra gėjus. Laikraštininkai prašė, kad jis gėjus. Jūsų komentaras. Aš esu geros nuomonės apie Lietuvos žmonės ir manau, kad jie atsirenka tai, kas jiems reikalinga yra. Bullshit. Tu žinai, kad Lietuvos žmonės yra debilai ir buvo debilai ir jiems reikia pigaus mėšlo, todėl tu tokius leidinius ir rašai, todėl tokias antraštės ir rašot. Bullshit. Dėkui, ponia Katkevičiu, jūs kaip tik esate kokybės spaudos atstovas, gavote premiją. Jeigu tu gerbtum vidutinį Lietuvos žmogų ir galvotum kažkaip apie jį, tu visai kitokį kontentą kurtum, gerai? Ne, bullshit. Ir jūsų sampratavimai apie mūsų skaitytojų imlumą tokiam žurnalistų gudrybėms būtų labai naudingi dabar išgirsti. Aš irgi manau, kad Lietuvos žmonės pakankamai sąmoningi, bet kad mes nenubristume kur nors į laukus, tai čia reikia, mes turime skirti du dalykus. Ir tai yra net ir juridiškai apibrėžta privatus žmogus ir viešas žmogus.
Apie privatų žmogų paistyti, rašyti ir šnekėti yra vienas dalykas be jo sutikimo. Apie viešą žmogų yra visai kitas. Viešas žmogus yra tas, nuo kurio priklauso mano ir kitų mokesčių mokėtojų gyvenimas. Vienaip ar kitaip. Tai yra politikas, tai natūraliai atsiduria toj zonoje, kuris yra viešas žmogus. Politikai apskritai turėtų ko gero bandyti pamiršti privatumą, eidami į politiką ties ta vieta, kai jie eina į politiką. Kitas dalykas, kokia žinia paskelbta, aš kalbu dabar vėlgi, yra dar du skirtumai, žinios ir nuomonės. Kokia žinia paskelbta apie viešą žmogų yra, turi visuomenės intereso pobūdį. Kas yra visuomenėje įdomu, kas nėra visuomenėje įdomu. Šiuo atveju, kalbant apie gėjus, sakykim, ir kalbant apie viešus žmonės, ne privačius. Viešas žmogus tai nebūtinai populiarus žmogus, kaip aš tik apibrėžiau, reiškia, tai žmogus, nuo kurio priklauso kitų gyvenimas. Tai jeigu jis populiarus, tai jis nebūtinai viešas. Jeigu tas žmogus yra, sakykim, gėjus, viešas, politikas, ministras ir taip viešas toliau, gėjus, jeigu aha. jo veikla vienaip ar kitaip lemia tai, kad gėjai gauna valstybinius užsakymus, gauna kažką. Įsitakingas, tai... vadinasi, jūs suotė pasižiūrėti, ar žmonės, kuriuos ponio Ramalavičiaus laikraštis aprašė, kaip juos vadina gėjais, ar jie yra svarbus visuomeniai, ar jie svarbus mūsų bendruomeniai suvokti, kokios jie yra seksualinės orientacijos, domėtis seksualinės orientacijos. Jeigu nuo jo seksualinės orientacijos priklauso sprendimai, nuo kurių priklauso kitų žmonių likimas, tada šita žinia verta skelbimo. Ten tarp jų yra. Šitą vietą norėčiau pastebėti, kad tarkim, ne tik turėtų kalbėti ne tik apie viešus asmenis. Yra užfiksuota ir ta nuostata, kad leistina, na, savotiškai leistina tarp eilučių, leistina rašyti apie privatų gyvenimą ir privačių asmenų. Kur užfiksuota? Jeigu tai susijęs su teisėtais visuomenės interesais. Gerai, leiskite Seimo nariui pasakyti savo žodį. Aš tik tai išklausęs pono Katkevičiaus pasisakymą dėl politikų, na, baimės dėl privataus gyvenimo viešumo. Mes nebijom. Ir jeigu jūs įsitikinot, politinis elitas nebijo, mes drąsiai einam visur. Mes šnekame, mes norime, kad apie mus šnekėtų. Mes prašome vieną tiesos. Bet kurį atvejį galime gerai paimti ir aš galėčiau paaiškinti, kokią tai reikšmę turi visuomenės gyvenimui. Gerai, pavyzdžiui, populiarios grupės dainininkas, tarkim. O turėkim galvoje, kad tas populiarios grupės dainininkas, jis turi tūkstančius gerbėjų, kurie žino ir tas dainininkas net neslepia, kad tai yra madinga, homoseksualizmas tampa madingu. Mes iškart pagalvokime apie tūkstančius motinų, kurių vaikams tai gali pasirodyti madinga. Taip, galbūt tai think of the children, guys. Lyga, bet pagalvokime, ar motinos norėtų to. Kitas dalykas, kai kam galbūt to nėra. Pasiekti kažkokių aukštumų, tarkim, madų pasaulyje, ar šou biznė, galima ne. Aš atsakau, mes tiek laidų žiūrim apie gėjus, trans, aš čia atsakau, toj būsiu... Toj mane dės kaip gėjo advokatą ar dar kažką, what the fuck, iš tikrųjų, bet fascinating tema, iš tikrųjų, neišsiemama tema ir žiūrėti va 2000 metų diskusijas, kaip kalba ir kas net taip smarkiai skiriasi nuo to, ką dabar net kalba, fascinating. Tobulinant talentą ar įtvirtinant save darbe, o, na, kaip čia švelniau pasakius. Aš manau, kad jeigu tuose publikacijose nebūtų paminėtos pavardės, o būtų tik tai analizuojama ten, tarkim, ar tai gerai ar blogai, kažkokie tai seksualinės kažkokios tai pakraipos, tai galbūt galima būtų suprasti tokias publikacijas. Bet kadangi buvo paminėtos konkrečios pavardės, todėl aš žiūriu čia jau daugiau šitą klausimą. Nuo tos dienos, kai patepiu balkonę, čia labai related story, kai patepiu balkonę tą antibalandžių magišką serumą, kol kas balandžio nei vieno nėra. Tai arba sutapimas, arba jis tikrai veikia. Ir dar norėjau papasakoti, kaip aš išsprendžiau uodo problemą. Nakvojau pas draugę ir jinai neturi to tinklo, žinai, nu, kur neįleidžia visokių vabzdžių, ką aš namie turiu ir uodų pas mane nebūna namie. Tai vakar guliu ir girdžiu, žinai, eik tu, na, galvoju, kaip aš užmigsiu ir miegosiu, nes man tiesiog panika kelia, aš pas save namie įsijungdavau šviesą ir 2 valandas iškodavau tų uodo prieš einant miegoti. Žinot, kaip aš išsprendžiau šitą problemą? Pabėgėkite atspėti, kaip aš išsprendžiau šitą problemą vakar. Matau, neatspėsit. Kelis spėjimus. Palauksiu, kol parašysiu, žinai, pamėginkite spėti, kaip aš išsprendžiu šitą problemą. Išeikite kambarį miegot, vienas spėjimas, kaldra ant galvos. Išgeriai melatonino. Na, visai arti čia tokie gal spėjimai tokie. Vilgaudas tiesiog atspėjo, taip, taip.
Wow, actually atspėjo. Geniai, tiesiog jie užsukė iš tukus, įsidėjau ir nustojo egzistuoti uodas. Tiesiog. Yeah, gerai, žiūrim toliau, čia unrelated visiškai buvo, bet man jokinga pasirodė, va, kai problemai sprendžia uodą, tiesiog apsimečiau, kai jis neegzistuoja ausų kimštukų. Iš žmogaus teisių apsaugos požiūrio. Ir mano supratimu, Lietuvoje yra visiškai neteisingai suprantama spaudos laisvė. Pas mus yra suprantama spaudos laisvė, kad ką noriu, tai rašau. Tai ta prasme, jo, o ryte turi spaginiešintis. Aš dabar ir prisiminiau, nes kasausi čia, nes man įkando reiškia. Tai neatsižvelgiant į kitų žmonių teises. Tuo tarpu konstitucijoje nėra viena teisė, tai yra teisė reikšti savo įstikinimus, bet taip pat yra visai lė kitų teisių, tai yra žmogaus teisė į privatų gyvenimą. O dabar mūsų laidoje nuomonė telefonu. Mes patys prisiskambinome žmogui, kuris yra vienas iš laikraščio vakarų. Tai tokia mausinėm ir mikrofono, tai kitą dimenciją prisiskambinai, ar kur čia? Žinios rubrikos juos vadina gejais publikacijų personažas. Kaip jūs jaučiatės po tokių publikacijų? Kaip čia įvardinti, kaip galima jaustis, kada tave apdergia visos tautos akivaizdai. Dar jeigu esi vienas ir stipri asmenybė atlaikysi, bet šalia visada egzistuoja daug artimų žmonių, kurie gali ir nesuvokti, ir nesuprasti. Tu nepuoli aiškintis, tu nepuoli teisintis, nes vis tiek visi tave myli. Visi žino, kas tu esi. Bet kaip elgtis, kaip gyventi artimiesiems žmonėms šitoje visuomenėje, kada ištinka stresas, kada reikia jau psichologų pagalbos, kada susilaukia patyčių, pažeminimo ir paniekinimo, nesuvokdami, tik tai žinodami vieną rubriką. Prisidengęs kilniais tikslais, čia redaktorius kalbėjo apie pagalbą, aš manyčiau, yra elementariausias ir paprasčiausias jų tikslas – uždirbti kuo daugiau pinigų, nežiūrint į priemonės. Ir pagalvojau, kai jūs pasakėt, kad reiks pakalbėti, palyginimas, tai man toks palyginimas iškilo su neseniais įvykiais Vilniuje, kada du jaunuoliai su beisbolo lazdom užmušė aktorių ir kai paklausė jų, kodėlgi tik 20 litų radot ir kodėl jūs įdaužėt. A, mums jo pagailo, jisai kriokė iš skausmo, jisai verkė, tai mes jį ir dabaigėm. Tai vat... Čia tai tiesiog, okei. Okay. Krašio pozicija tokia yra, manyčiau, palyginimas. Norėčiau paklausti jūsų, kaip vis dėlto pasikeitė jūsų asmeniškai gyvenimas po šitų publikacijų? Ir be abejo, jūs turbūt žinote ir kitų aprašytojų likimus, turbūt žinote, kaip ir jų gyvenimas pasikeitės. Gal šiek tiek apie tai? Gyvenimas tai jis nepasikeitė. Tiesiog mes supratom, kad kažkas gali manipuliuoti tavo privačiu gyvenimu, tavo likimu. Ir tas man yra baisiausia, nes iš principo yra pažeistos žmogaus teisės. Kai aš sakau, viena iš prielaidų, kodėl taip viskas vyksta, aš pagalvojau, kad čia yra kažkokių politinių jėgų užsakymas tam, kad sukiršinti visuomenę ir parodyti, kokia yra vis dėlto prasta žiniasklaida. Ir surado šitą laikraštuką, per kurį bando prastumti, manyčiau, tą įstatymą, kuris nepraėjo. Kuris labai gerai rodo, kokia yra šudina žiniasklaida. Įstatymai pagrindiniai. Pirmoje eilėje, man rodos, pažeidė mano konstitucinės teises į privatų gyvenimą. Manyčiau, kad tai yra pagrindinis. Antras, mes turim konstitucijoje straipsnius apie visuomenės sukiršinimą, apie rasinės neapykantos kurstymą. O lytinės orientacijos? Irgi, manau, tai yra pagrindinis. Ar laikraščio kūrėjai kaip nors kreipėsi prieš tai, jūs sakydami, kad mes apie jūs rašysime? Laikraščio kūrėjai norėjo interviu, bet kada aš nežinau, kas tai per laikraštis ir perskaičiau tas publikacijas, aš supratau, ką jiems besakysi, kaip tu jiems su jais bekalbėsi, jie vis tiek rašys tai, ką jie nori. Ir kategoriškai uždraudžiau apie mane ką nors rašyti. Vis dėlto apie jūs parašė, kokie jūsų tolimesni veiksmai? Be abejo, teismai, bandysiu įrodyti savo tiesas ir manyčiau, kelsiu didelį šoką, todėl kad mano... Koks čia karys už teisybę, va? Mano artimiai jaučiasi nesaugus, būtent nesaugus psichologiškai šitoje valstybėje, galbūt per tarptautinės instancijas bandysiu reikalauti, kad laikraštis apmokėtų jų persikelimo išlaidas į kitą šalį. Šiandien paskutinės kryžkelės tema. Kiek gali sauliaisti bulvarinė spauda? PG-13, viskas gerai. PG-14.
Okay. Pone Armalavičiau, jūs kaltinamas sutrypęs žmogaus teisę į privatų gyvenimą. Kiekvienas žmogus, einantis į Olimpo viršūnę politikos ar kitais keliais, dar kartą pabrėžiu, ar kitais keliais ir tampdamas žinomų visuomeniai ir tuo darydamas įtaką visuomenės gyvenimui, visuomenės nuomoniai, jis turi susitaikyti su tuo, kad dalies privataus gyvenimo neliečiamumo jis netenka. Tai ta nuostata vienokia ar kitokia forma, paprotinė teisė ar teisiškai yra įteisinta daugelį pasaulio šalių. Aišku, bet kiek žmonių turi žinoti asmens vardą, kad jis jau būtų viešas, kaip jūs sakote, žinomas žmogus? Kadangi ta riba nėra apibriežta, tai be abejo, čia mes galėtume ilgai dėl to ginčytis, bet kurį iš mūsų, mes iš pradžių susirinkę informaciją šitą temą turėjome iš tiesų labai ilgą sąrašą, bet mes tą informaciją tikrinome, pertikrinome ir ten nėra nei vieno žmogaus laužto iš pirštų, kaip informacijos šaltinio. Gerai. Ir liko tik 14 žmonių, kurie iš tikrųjų yra žinomi visuomeniai ir gerai, apie kuriuos turėjom... Gerai, tai techniškai taip, kaip aš jas suprantu, aš nežinau, kokie ten techniškai straipsniai buvo, aš nežinau, aš čia darau prielaidas, agės. Jie tiesiog autino žmonės kaip gėjus, netgi gal tuos, kurie iš tikrųjų nebuvo gėjai, tipo, čia aš taip suprantu. Kas yra tiesiog wild pagalvoti, bet I guess, va, žurnalas? Dėkui jums, ponia. Aš manau, kad čia tikrai yra sutripta teisė į privatų gyvenimą, nesvarbu, kokioj olimpiniai viršūniai, kaip čia minėjo gerbiamas Jermalavičius, būtų politikas, vis dėlto yra tam tikras rytis, į kurią nevalia bet kam kištis. Tiesa, pas mūsų šitą teisę į privatų gyvenimą yra žinoma tik 10 metų, yra šalių, kur šitą teisę gyvuoja jau šimtmečius. Ir žinoma, mes dar šitos teisės į privatų gyvenimą pakankamai nesuvokiame. Ponia advokatė, ar mūsų įstatymai gina tą teisę? Ar šitas ponas, kuris šnekėjo mums interviu, davė telefonu įvardintas, kaip jį vadina gėjumi, jisai galės tikėtis teisme kažkokios pergalės prieš laikraštininkus? Deja, žinoma, yra konstitucinės nuostatos, kurios deklaruoja tokią gynybą, bet čia problema yra ta, jog visi kiti įstatymai yra labai parankus žiniasklaidai. Mes, tarkim, turime šmeištą, tokį straipsnį baudžiamajame kodekse, bet juk daugelis iš mūsų žino, kad šitą straipsnį pritaikyti žurnalistų yra praktiškai neįmanoma. Šita nusikaltimo sudėtis yra paveldėta iš tarybinių laikų, kai mes dar neturėjome nei spaudos laisvės, nei teisės į privatų gyvenimą. Ir jis skamba taip, kad yra žinomai melagingų žinių skleidimas. Taigi praktiškai yra neįmanoma įrodyti, kad žurnalistas žinojo, kad tai yra netiesa ir skelbė. Todėl tokia nusikaltimo sudėtis, jinai yra gyvenime nerealizuojama. Bet galima kelti bylą dėl garbės ir orumo pažeidimo? Taip, bet bylos dėl garbės ir orumo pažeidimo, jos yra keliamos ne žurnalistui, o tik tai visuomenės informavimo priemonė. Tai yra vienas skirtumas. Tai šiuo atveju kas atsakovas, pavyzdžiui? Atsakovas bus laikraštis. Toliau šita atsakomybė yra švelniai tariant tik tai simboliška. Pakanka vien atsiprašymų laikraštį ir kaip jūs puikiai žinote, žalos atlyginimas yra nustatomas iki 1000 litų. Plus pridėkime visą tą ilgą laiką, kiek užtruks teisminiai procesai. Toliau atsiminkime, kad pas mus nėra mechanizmo, jog teismai, tarkim, galėtų uždrausti toliau publikuoti medžiagą apie tą žmogų. Kiek dar tokių publikacijų paprastai paskelbė visuomenės informavimo priemonės. Ponas Jermalavičius turi labai didelę landą išsisukti nuo taip, kažkokios rimtesnės atsakomybės. Taip, todėl, kad pas mus nėra to, kas užsienyje vadinama difamacija, kriminalinė difamacija, taip, šmeištas. Pas mus užsienyje šitą difamaciją suprantama žymiai plačiau. Tai yra bet koks pasijuokimas, pasityčiojimas, įsiskverbimas į privatų gyvenimą, difamacija. Tuo tarpu pas mus šmeištas yra suformuluotas taip, jog praktikoje jį pritaikyti praktiškai neįmanoma. Ponas Katkevičius. Vėlgi čia labai svarbu sukirčiuoti viešas ir neviešas žmogus. Ir vėlgi pabrėžti, ponas Richardas, kolega, jis prie viešų priskiria visus, kurie bent kiek žinomesni. Mano manimu, ir galbūt būtent tai skiria mūsų leidinius, viešas žmogus yra tas, nuo kurio priklauso kitų žmonių gyvenimas. Jeigu dabar ponios Liudvikos... A, tai nėra tos apibrėžimas viešas žmogus, sakykime, jeigu aš dabar negaliu rašyti... Bent jau dabar... Jeigu bus įstatymiškai bandydama sureguliuoti, kad aš negaliu rašyti apie viešo žmogaus, pavyzdžiui, politikos santykius su kažkokiam mergaitėm, tai politikai labai nesunkiai tai išplės į tai, kad aš negaliu rašyti apie jo santykius su tulpiniais, arba Šiaulių princais, arba su Klaipėdos Gaidjurgiu, kur yra tas
privatumas, tada kaip savoka visuomenės interesas. Trys Seimo nariai prašo generalinės prokuratūros iškelti baudžiamąją bylą dėl šmeišto. Vakaro žinios paskelbė už savadavimą sulaikytos prostitutės parodymus, kad neva jie atpažino tris konkrečius Seimo narius savadautojos vakarėlyje. Vienas iš tų Seimo narių, ponas Čiaplikas. Jūsų komentaras. Laikraštis padarė mums gerą paslaugą. Ta prasme, kad jis įrodė ne tik mums, vis daugelio žmonių, kad Lietuvoje, na, laikraščio dėka, kai kurių, sakykime, publikacijų dėka, pasidarė gyventi nebesaugu. Taisyklių žaidimo nėra. Naudojami okay. Visi įmanomi būdai, visais įmanomais būdais ir keliais siekiama, na, pasiekti savo norimą rezultatą. Pone Čiaplikai, bet dėl jūsų svarbumo visuomenėje kur kas lengviau ponui Jarmalavičiui ginčytis, negu dėl kažkokios popgrupės dalininko. Aš sutinku, bet ponas Jarmalavičius pats puikiai žino, kad yra melas. Visi žino, kad yra melas. Parinkti trys Seimo nariai, kurie iš tikrųjų visi, kurie eis iki galo, kurie kovos. Kas siekia šito? Kodėl tai buvo padaryta? Kodėl mūsų išpjūdė? Aš galiu tik šiandien klausyti, aš neturiu tikrai atsakymų, kodėl taip susiklostė. Ar galima, reiškia, remiantis vieno žmogaus publikacijos, man pasakyti vieną ar kitą faktą? Yra bendras dėsnis visų vakaro žinių straipsnių, kad jie dažniausiai nurodo anoniminį asmenį, kuris kažką žurnalistui pasakė, ir tie asmenys nenori savęs įvardinti. Kaip jūs vertinat tokio stiliaus žurnalistiką? Pradėkime nuo to, kad tai yra bulvarinė spauda. Ir žurnalistų sąjunga be reikalo paskiria ją už padarios spaudos ribų, nes ponas Jarmalavičius pats seniai yra už padarios žurnalistikos ribų ir nieko kitų ir neapsimeta. Tai jūs skirtis, veidas nuo vakaro žinių. O be abejo, ir darbo principais, ir požiūrį tai, ko galima publikuoti, ko negalima, ir kaip ką reikia motivuoti. Nors pagrindiniai principai, ir čia aš išplėčiu ponui Ričardui tą patį, jeigu ta istorija apie tris Seimo narius tiesa, tai duok Dieve, kad jis turėtų va tokį dosiją. Aš net ir su tokiu dosiją neičiau į eterį. Man tam reikėtų, kad, sakykim, politikas būtų krikščioniškos orientacijos, rinkiminiai kampanijai visą laiką pudrintų smegenis rinkėjams, palaukit dar, aš pažnekėsiu. Smegenis rinkėjams, kad jis šeimos tėvas, jis vertina krikščioniškos. Pala, ką turėčiau žinot kaip klaipėdėtis? Aš nieko nežinau kaip klaipėdėtis. Aš, what? Vertybės ir taip toliau, ir tada vakare mes jį aptinkam su mergaite, jis melavo rinkėjams, tada tai man leidžia jau jį paduoti. Kažkai esminis skirtumas publikai. Tarp veido, taip vadinamo kokybės žurnalo ir taip vadinamo bulvarinių žinių, vakaro žinių yra tas, kad jūs kruopščiau tikrinate faktus. Iš esmės yra kitas principas. Nesutinka, ponas Jarmala. Etikos vadovaujasi? Nemažiau kruopščiau tikrinam ir mes faktus, tačiau atskirais momentais tiesiog na, mes leidžiam savo iš tiesų arčiau žmogaus prieiti ir na, tam tikras ribas nuo savęs iš tiesų toliau nustumim tiek, kiek leidžia įstatymai. Aš gal jūs paaiškinat, kur skiriasi pono Katkevičiaus kokybės spauda nuo taip vadinamos bulvarinės ir Jarmalavičiaus spaudos? Nu, jeigu etikos, moralės, abu leidinius, tai yra abu vienodai geri. Jeigu perka, jeigu žurnalistinių pusės. O dabar, jeigu kalbėti apie atsakomybę, tai iš karto galiu pasakyti. Sutikimo spausdint apie gėjus ir apie Seimo narius jie neturėjo ir jie pralos bylą. Kadangi, pavyzdžiui, kalbėti apie tai, kad ten kažkas tai parodė, nu, jeigu jie turi baudžiamosios bylos medžiagą, kur bus užfiksuota parodymai tos moters ir ne vieni, arba dar tai čia apie Seimo narius mes kalbame. Taip, apie Seimo narius. Ar čia teisybė? Dabar apie tos gėjus, nu, visi jie privatus asmenys. Tai kas, kad ten vienas buvęs valdininkas? Dabar jis yra privatus asmuo. Ir dabar turi teisę, bet tada reikėjo rašyti. Kada jis buvo valdžioj, tada galbūt kažkoks tai paaiškinimas. Aš norėčiau grįžti prie Seimo narių, nes tai iš tiesų pakankamai aktuali tema ir ypač šiom dienom jinai labai yra karšta. Yra visų pirma keli dalykai. Atkreipkim dėmesį. Aišku, techniškai, nu, ar Seimo narys ar ne Seimo narys, tavo orientacija visiškai net neturėtų turėti įtakos niekam, tai buvo, bet čia, aišku, 2000-ieji. Tai... Skelbė viena iš populiariausių televizijos laidų, kad trys Seimo nariai dar dabar visiems įdomu, tai paslaugom. Ne, ir užkabinama, kad prostitučių paslaugas, kad vertus ten jau kitas visas dalykas. Visas Seimas tradiciškai, tai jau tampa kažkokia kvaila, atsiprašau, tradicija. Ir Seimo kolektyvinė atsakomybė ir olimpiška tyla. Bet 140 žmonių mesta šešėlis. Ir paskelbim, artimiausiu metu paskelbsime, ką daro normalūs žurnalistai šitoje vietoje, be jokios ironijos. Jie visi puola lenktyniauti ir tai daro iš įvairių leidinių, kas gaus tą informaciją. Vakaro žinioms tai pavyksta padaryti. Paskui čia yra dar vienas labai įdomus momentas. Palaukit, ponia Panašiau, sakoma, kad betabų žurnalistai irgi bandė tirti tą pačią temą, tačiau jie pavardžių neskelbė. Kodėl? Kodėl skiriatės? Tikrosios priežastys, manau, išaiškės pačiu artimiausiu metu. Bet prie ko aš grįžtu? Kodėl mes tai pasielgėm? Štai mano rankos yra kasetė. Aš tai nesiruošiu dabar transliuoti, bet joje yra įrašytas
kito pareigūno gaunančio valdiškus pinigus pasakojimas, kas iš valdžios pareigūnų, tai yra daug aukštesnis asmuo negu minėti trys Seimo nariai, kuris naudojasi berniukų paslaugom. Gerai, tai čia galbūt kita situacija, bet mes sugrįžkime prie pirmos. Negalima iš karto visas pirmoji... aptarti. Oh, what the fuck? Kas čia, ar kažkada paviešino tos kasetės turinius? Kas čia berniukų paslaugom? Čia mes Epsteino situaciją Lietuvoj turim. Excuse me, what? Pirmoji tai trys, čia nuo ko pradėjote, trys Seimo nariai, jums labai susijusiu su tuo. What? Ką dabar žmonės mano reikėtų su ją daryti? Aišku, kad tas žmogus neiktų. Atsakotų, kasetį dinamikos dainos tiesiog geriausias, o ne kažkoks liūdimas, nežinau. Ne, iš tikrųjų, kas čia per situacija? Kas čia per... Ko visuomenį reikėtų? Ar mes turėtumėm tai skelbti, ar neturėtumėm? Pone Arbulavičiau, žurnalistų etikos kodeksas ragina tikrinti faktus informacijos šaltinius. Ir bent du informacijos šaltiniai, bet kuris profesionalas supranta, yra gerai. Gerai. Šiuo atveju dėl šitų trijų Seimo narių. Jūs turite kiek parodymų, kad jie ten buvo savadautojos vakarėlėje? Yra keturi liudininkai, kurie liudija... Keturi net. Straipsnį to nematyti. Matoma, sakoma, kad viena prostitutė liudija mačiusi tris Seimo narius savadautojos vakarėlėje. Ir tiek. Bet kažkodėl nekyla klausimas, kai tarkim Skrebys pasako, kad jo pašalinimą iš konservatorių partijos inicijavo Landsbergis ir jiems užtenka, o Landsbergis tai neigia, ir užtenka toj pateik, niekas neieško papildomų įrodymų. Politinės kovos būdai, kuriuos mes naudojam politikoje, yra vieni. Visada žinai, kaip apsiginti, wow. Tarkim, kaip jūs paminėjot pavyzdį Skrebio ar Landsbergio padės. Tai yra politinės kovos taisyklės, yra žaidimo taisyklės, kurios susiklostome, pagal kurias mes gyvenam. Šiuo atveju naudojami kovos būdai, na be jokių taisyklių. Ką mes galim pasakyti? Aš ateinu į eterį, ką aš galiu pasakyti visiem kitiem? Ką aš galiu pasakyti ponui Jarmalavičiui? Sako, šokia nepriklausomi šaltiniai. Taip mes pasirinkom savo gynybos, na ne gynybos, savo veiklos būdą. Taip mes kreipėmės į generalinę prokuratūrą, netgi žinodami realią situaciją. Bet mes norime sukurti precedentą. Kitiem ateinantiem matėm, kaip reikėtų iš tikrųjų elgtis su bulvarinė spauda. Taip, ponia Jarmalavičiui. Būtų paprašiau nutilėti ir nevės. Taip mes taip ir galvojame. O jeigu... Taip iš tikrųjų būtų ne su jumis, bet su kitų Seimo narių. Ar spauda šitą galėtų įrodyti? Ar galima šitą skelbti ar ne? Jeigu galite įrodyti, taip. Ponas Jarmalavičius, ponas Jarmalavičius dabar į teismą turėtų atsivesti savo liudininkus, kurie turėtų liudyti. Sakė ponu Jarmalavičiaus žurnalistam kažką apie poną Čapliką. Taip? Taip, bet aš žiūriu visiškai kitaip į šitą klausimą. Aš manau, kad ir aš nesutinku su kolega teisininku, kad šita byla bus laimėta. Gal jinai ir bus laimėta, bet tas laimėjimas jis neduos jokios satisfakcijos ieškovams. Todėl, kad pas mus nėra taisyklių, jūs patys gerbiami vyrai vardinot, kad mes žiniasklaidoje neturime aiškių žaidimo taisyklių. Pas mus nėra aiškių atsakomybės principų. Ir čia aš jau... Kaip tik Šeplikas tyrinėja mūsų atsakomybės principus. Ir aš čia kaip tik norėčiau pasakyti ponui Čaplikui, kad vis dėlto jūs turėtumėte prisimti dalinai atsakomybę, kad šitie atsakomybės mechanizmai nebuvo įvesti. Gerai, ir dabar mūsų laidoje dar vienas pokalbis telefonu. Ponas Vilius yra ilgametis kriminalistas. Įsiterpkite į mūsų diskusiją. Taip, aš daug metų uždirbęs Ukmergės kriminaliniai paieškoju. Baigiau tarnybą. Jis skamba kaip kriminalistas. Dabar pensijai. Ir dabar aš pastebėjau, at, iš vakar iš televizijos, iš spaudos, tas Jarmalavičius nežino, su ko reikalą turi. Turėti reikalą su prostitutė, tai už pinigus jinai dirba su klientais, už pinigus jinai gali parodyti ir jį patį ant nuotraukas, kad ir pas Jarmalavičius buvo. Mes, pavyzdžiui, turėjom albumą... Teisingai, geriausia gynyba. Ką mes patikėsim tą prostitutę, jinai tiki prostitutė, ji nepatikima. Teisingai, geriausia gynybinė strategija – pulti prostitutę. Nuostabu. O kriminalinių nusikaltelių, kada tyriam nusikaltimus, tai jeigu parodo įtariamą į nuotrauką, tai dar neskambina visais varpais ir nelėkėm pas prokurorą, kad man pirštų parodė. Tai reikia dar kitų dalykų. Kitaip sakant, redaktoriai per mažai tikrino medžiagą. Jo, techniškai yra teisybė. Nu, tipo, vien kad... Kažkas pasakė, čia nu, vien tas, kad išskyrė taip juokinga, bet techniškai, kad kažkas pasakė, nu, tai nėra faktas iš karto. Techniškai reiktų daugiau ir įrodymo ar kažką, bet nebulveriniai žiniasklaidai. Tai žinau, kad šiaip, man atrodo, tokia praktika yra, kad poro šaltinių nesusijusių reikia ir tada nu, patvirtinti, kad istorija dar kažką, bent poro šaltinių.
Bet bulvariniai žiniasklaidai, kurie žurnalistus turi tik, nu, tokius, žinai, ne, gandas yra pakankamai, kad viešint, nes svarbu klik ir panašiai, nesvarbu, kad informacija netiksli ar kažkas pasakė ir tu gali tai parašyti. Va, mes turim liudininką, kuris, nu, tipo, žmogų, kuris pasakė ir viskas. Ir jo, tu, I guess, turi ir nesvarbu, kad tas žmogus gali būti visiškai nepatikimas ar kažką, bulvariniai tai žiniasklaidai visą laiką buvo pakankamai. Jis tikėjo klai prostitutėmis, taip. Tiesa, ta prostitutė už pinigus jį patį ir Jermolavičių parodytų, jeigu kas nors kitas sakytų, buvo, daug tik pinigų, aš pasakysiu, kad ir Jermolavičius pas mane važiuoja. Žiūrėkit, viename interviu aš skaičiau, ponas Jermolavičius sako, kad prostitutėmis lygiai taip pat galima pasitikėti kaip ir Seimo nariais. Kitaip sakant, Seimo nariais sulyginami su prostitutėmis. True, so true. Tyriant nusikaltimus, prostitutės duodavo gerų parodymų. Ir mes kai kada ir pakontaktuodavom su jomis, bet normos ribose. Kaip jūs vertinate tokias publikacijas, kuriuose nėra aiškiai nurodyta šaltinių, kas vadina ką gėjasi, taip toliau ir taip toliau, tik tai paskelbtos nuotraukos, žmonės ir kažkokie gandai, ar tai yra gerai? Tai yra negerai. Per savo 30 metį stažą, tam Ukmergės rajone, kur aš dirbau, susidūrėm ir daug biografijų žinau, ir daug tų gėjų, anksčiau vadinta homoseksualistais, bet mes neskambindam visais varpais. Ir jie dabar po miestą eina, ir žinom, ir galbūt ir kitiems žinomi, bet nežinau, kaip taip galima ir baudžiamose bylose, jeigu jie praeina, aišku, už kitus nusikaltimus, būdavo nutylima. Pone Viliau, jeigu jūs ryte atsibūstumėt, nuėtumėt į kioską, nusipirktumėt laikraštį ir stigarastumėt savo nuotrauką su užrašu, jį gėjus. Vadina gėjimi. Kaip sureaguotumėt? Actually. Tor paklausė. Bet savo nuotrauką su užrašu, jį vadina gėjimi. Kaip sureaguotumėt? Nu, kadangi aš nesu gėjus ir šeima žino, tai aišku, bet būt nemalau. O jeigu būtum? Va čia klausimas. Jo, nesin, tipo, jo. O jeigu būtum? Čia turbūt yra ir tave autina taip, pažiūrėjau, ir panašiai, ple. Aš galbūt, aš esu dar stiprus vyras, dar tą vyruką, aš prikalčiau gerai prie sienas, kuris taip... Kaip prikaltum? Sugalvoju. Jeigu jo įstatymų nieks negalės šiuo metu palaužti, tai, nežinau, aš grubas gal žmogus, bet gal tai jis buvo lasda tokius kadrus sutvarkytų. Unhinged. Jis tiesiog susidoročiau. Ką darytumėt, jeigu vat gandą paskleistų žiniasklaidai? Susidoročiau, sudaužyčiau beisbolo lazdą. What the fuck? Policininkas, nu dabar pensijoje, jo sakė. A ne, policininkas Vilius iš Ukmergės. Va, standartai tiesiog. Jo, teisingai, susidoročiau. Wow. Taip, nu negalima. Aš va taip nesu labai diplomatas ir galbūt biškį pasimečiau kalboj. Taip negalima. Nei aš siūlau, kad ant kito, nei kad mane kas nors vadintų gėjimu. Iš karto mėgino, jas pasiteisyti, nesuprato. Šiandien paskutinės iškėlės tema. Kiek gali sauliaisti bulvarinė spauda? Pone Katkevičiau, galbūt jūs galėtumėt paaiškinti kaip žurnalistas, vat, apie pono Jermolavičiaus rašinius. Daug kam atrodo, kad pagrindinė pono Jermolavičiaus problema yra ta, kad jisai nesiremia daugiau šaltinių, kad jis nepakankamai tikrina faktus. Tabloidai yra visam pasaulyje ir ačiū Dievui, kad jie yra, nes iki šiol buvo kaip ir visur, kaip ir įstatymuose, taip ir Lietuvos žiniasklaidoj buvo mišrainė. Ačiū Dievui, kad atsirado pagaliau tikras tabloidas ir mes turime apatinį atskaitos tašką. Štai čia yra dugnas. Viršaus mes kol kas neturime. Kokybės tikro laikraščio, tikro dienraščio, kaip Jungtinėse valstijose New York Times, mes neturim. Bet visame pasaulyje tabloidai irgi atlieka savo mažytį kojų darbą. Mažyti, ko jų darbą nueiti, paklausti, nufotografuoti ir kai apie Stepašiną Rusijos prokurorą rašoma, tai yra kasetė su įrašu. Ir yra, kai rašo apie princesę Dianą ir Dodį Alfaedą, yra nuotraukos, kaip jie bučiuojasi. Ir melskitės, ponas Jermolavičiau, kad jūs turėtumėte tą dosiją, o ne tik trijų kečiukių pasakojimų. Vienas sekundėlį, ponas Šepikas. Čia buvo šnekėta dėl Seimo kaltės ir tokios situacijos painiavos. Tai galbūt ir siekiama to, kad mes
kaip pavyzdys parodymą, akivaizdžiai esant melui, pultume žurnalistų, tai bandytume reguliuoti statymais jūsų gyvenimą. Galbūt to ir siekiama išprovokuoti mūsų politikus užpulti jūs. Panašia, aš kartais galvoju, galbūt šito. Reiškia, visi jausdami akivaizdžią netiesą ir tam tikrą diskomforto moralinį pradeda kovoti su žurnalistika. Pradeda reikalauti būdų ribos nuėmimo. Galbūt šito siekiama. Ir tą pasakė mano kolega Juozas Oleka savo spaudos konferencijoje. Pirmoji reakcija, natūrali žmogiška, buvo tokia. Na, klausykite, iš tikrųjų mes būsime toje barikadų pusėje. Na, tai truko 3 dienas, iš tikrųjų labai sunkios 3 dienos, šiandien esu atsigavęs ir aš tvirtai galiu sakyti, kad pažiūrų dėl to mes iš tikrųjų nekeičiame, bent mes su kolegom pasisakėm štai, kad baudos riba nebūtų liečiama ir nebūtų paleista karo mašina politikų prieš spaudą. Nes priešingų atveju mūsų rankomis bus sukurtas precedentas labai blogas ir tada iš tikrųjų spauda negalės rašyti apie tos blogus valdžios darbus, kuriuos jinai iš tikrųjų karts nuo karto padaro. Vakaro žinios savo informaciją tikrina ne kiek ne mažiau kruopščiai negu tarkim tas pats Veidas ar koks Lietuvos Rytas. Yra kitas dalykas. Labai neduok Dieve, šiuo metu artimiausiu metu būtų įdėtas tas atimės, apie kurį mes šnekame ir vakaro žinių atveju būtų parodyti, kad negalima buvo to skelbti, ką mes padarėme. Tokiu atveju visi Lietuvos laikraščiai būtų atsiristų 15-20 metų atgal, kadangi kol nėra teismo sprendimo, jūs bet kurį dar paimkite kritį rašinį, jūs nieko neįrodytumėte. Ir ką reiškia nepasitikėjimas prostitutė? Tvarkoj, ateis, tarkim, jūsų žmona, atsiprašau, nedaug dievę, sakys, kad ją sumušė gatvėje policininkai. O policininkai sakys, nemušėme mes jos. Bet, ir mes negalėsime nieko padėti kaip redakcijai. Sakys, jinai prostitutė. Savo kalboje naudoja argumentus, temas lygiai tokius pačius kaip ir savo rašiniuose. Na, aš nebeturiu ką daugiau. Ar skirtumas tarp pono Jermalavičiaus ir visų kitų žurnalistų? Pavyzdžiui, etikos kodeksas. Lietuvos žurnalistų etikos kodeksas yra profesinės žurnalistų bendruomenės produktas. Kas jums nepatinka šitame kodekse, ponė Jermalavičiau? Kuo jūs ypatingas, kuo jūs skiriatės nuo Katkevičiaus, nuo kitų, kurie vadina save kokybės spauda? Na, visų pirma, kaip jau teisingai ponas Katkevičius pastebėjo, man visiškai neaišku, kodėl visi Lietuvos leidiniai turi, visi žurnalistai turi būti vienodi, vienodai rašyti ir vadovautis vienodą etiką. Yra be abejo bendri principai, kurių turime laikytis, tačiau yra daugybė ir pakankamai svarbių niuansų, kurie skiriasi. Tarkim, mes niekada nedarysime taip, kaip daro Lietuvos Rytas, neprašinėsime su anatominiam smulkinam iš prievartavimo. Tai kodeksas tik ir ragina to nedaryti, jums nepatinka kodeksas. Kuo blogas kodeksas? Aš kalbu apie bendrą žurnalistų etiką. Tai, mes niekada neprašinėjom seksualinių aukų pavardžių nepateikinėjame. Mes nepateikinėjom stambių planų skanduolių nuotraukų, taip kaip daro solidžiai savivadinantis laikraščiai. Lietuvos žinios? Nu, tarkim, Lietuvos žinios, ką daro. Ir dar beveik be išimties visi rytiniai laikraščiai. O kitas... Čia įdomu būtų. Nu, jeigu reiktų lažintis, greičiausiai pas mus ta žurnalistinė etika gan tolino į priekį per pas 30 metų. Nu, kaip ir viskas tolino į priekį per tos 30 metų. Nu, čia gal 20 metų, nes nuo 2000-ųjų, bet aš kalbu nuo nepriklausomybės labiau atkūrimo. Bet kaip galėtų palyginti tavo žurnalistinę etiką dabar prieš... Turbūt buvo ir įstatymai, turbūt buvo ir teismai, kur praktika buvo sudaryta vienokia ar kitokia. Turbūt tikrai buvo nemažai tokių sprendimų. Šiaip geras klausimas yra, kokia turėtų būti ta žurnalistinė etika. Ir galų gale gerai, ar bulvaras turi tokią patį, nu, kaip čia, turi vadovautis tokiam pačiam standartui, negu ten rimta žiniasklaida, nes techniškai, nu, ir tie savo auditoriją turės gal vieni, nenori ten faktinės informacijos ir panašiai, nu, tipo, ar mes turėtumėm tą limituoti. Nu, įstatymų lygiai, tai, nežinau, bet tipo, kai su šmeištu, pavyzdžiui, arba, bet jo, tam teismai turbūt yra. Jeigu tu, nu, tiesiog pasikliausi nepatikimų kažkokių šaltinių ir tada, nu, pradėsi stumtent ar politiko, ar šiaip įtakingų žmonių, kur, nu, tikrai jiems reputaciją gali pagadinti smarkiai ir panašiai, nu, tai galų galiai teismus kreipiasi ir, tu negali to įrodyti, negali to pagrįsti, tau bus bauda, tipo, nu, tau bus nuobauda, nes techniškai tu iš to uždirbai pinigus spausdindamas, nepatikrinta informacija, kuriai melas buvo, nu, tai tipo, arba jo, pataisas turės daryti, nežinau. Mes darome tai, kas kodeks yra draudžiama, pavyzdžiui, fotomontažas. Gerai, dėkui jums. Ponė Meškauskaitė, vis dėlto teisininkai turi savo etikos kodeksą, medikai turi savo etikos kodeksą. Ponas Jermalavičius yra žurnalistas, kuris turi skirtingą etikos kodeksą nuo kitų žurnalistų. Jūsų komentaras. Mano supratimu, tai būti negali. Ir čia yra labai didelė problema Lietuvoje, kad taip vadinamas savireguliavimo mechanizmas žurnalistų Lietuvoje veikia pernelyg silpnai. Ir šitas vadinama žurnalistų ir leidėjų etikos komisija, tai
taip pat etikos inspektorius, jie turi pernelyg mažai teisių, kad darytų kažkokį tai realų poveikį žurnalistams. Kodekso reikalavimai, etikos kodekso reikalavimai, jie turi būti privalomi visiems žurnalistams. Ir turi būti atitinkamas mechanizmas, kaip žurnalistus priversti laikytis šio kodekso. Nes manau, kad ta situacija, kuri yra šiandien Lietuvoje, jinai ypatingai yra pavojinga, taip sakyčiau, padoriems žurnalistams, kadangi susidaro nesažiningos konkurencijos sąlygos, kaip tokiu atveju konkuruoti laikraščiams ir žurnalams. Pono Šepnikas. Bet matyt, mes turėtume sutarti, kad patys žurnalistai, tai yra jūs, turite nuspręsti, kokių mechanizmų reikia, kad jis veiktų kodeksas. Kad neprimes politikam, kurie imtųsi už jūs rašyti ir formuluoti, sakykime, ir pagal savo nuotaiką balsuoti. Aš turėčiau paprieštarauti Čiaplikui. Taip, žinoma, daug ką gali padaryti žurnalistai, bet šitos komisijos, atsiprašau, šitos komisijos teisės, jos turi būti apibrieštos visuomenės informavimo įstatyme. Jeigu tuo neapibriešta įstatyme, tai šita komisija, jinai netenka praktiškai jokių poveikio. Ar jūs manote, kad šito reikia, pons Katkevičiau? Jeigu reikia, tegu siūlykit Seimą, aš manau, tikrai bus, bet tai turi būti jūsų sutarimu. Aš manau, kad pati didžioji problema yra ta, kad mes šitoj terpėje va verdam, iš viso, ačiū Dievui, kad yra tokia diskusija, ir kad ponas Čiaplikas išdrįsta prie vieno stalo sėdėti su ponu Jermalavičium. Tai jau yra puikus išimtis. Mūsų mentalitetas. Mes dar tik 10 metų mokomės virti va taip. Ten, tais pavyzdžiais, kuriais mes remiamės, ar ne, operuodami, Klintono pavyzdžiais, ten princesės Dianos, yra 200 metų ir daugiau tradicija konkuliavimo, plus anglosaksiška precedento teisė. Pone Liudvika, aš manau, kad įstatymiškai niekas čia nieko negali sutvarkyti, nes įstatymų visų atveju nenumatysi, o jeigu numatysi, tai kas nors blogo atsitiks. Ir, o visa kita galima puikiausiai apeiti. Sakykime, Anglijoje, kur yra precedento teisė, yra private eye žurnaliukas, kuris išeina kas dvi savaitės ir jis būtent paleidžia visus gandus, visus juodai, visus su smulkiam nuotraukom. Ir jis kas kart būna įsteigtas, taip, jokios baudos niekada nepadės, kas kart būna įsteigtas už 100 karo akcinė bendrovė. Ne baudų klausimas čia yra ne konkrečius atvejus turi numatyti įstatymas, bet pačius veikimo mechanizmus. Aš kalbu apie principus ir mechanizmus, kurie turi būti apibrėžti įstatymu. Ponia Staška, galbūt jūs įsiterptumėte diskusiją ir paaiškintumėt, kaip jums atrodo, ar žurnalistai jie pakankamai Lietuvos susitarė yra dėl to, kas yra etiška, dėl to, kokia turėtų būti jų visų profesinė veikla. Nu, aš nežinau, ar jie susitarė, bet man atrodo, kad jie tą kodeksą neskaito, o kai kurie sako, kad tas kodeksas nepasirašytas, todėl jis nebūtinas yra. Aš manau, kad vis dėlto tas, kuris atsakingas ten žurnalistų sąjungai, tai turėtų kažkokie tai galėtų kažkaip tai įsikišti. Vat kaip galėtų, reikalinga ta cenzūra pačių žurnalistų, aš nežinau, nes čia tikrai sunku sugalvoti. Gal cenzūra nereikalinga, bet vat atsitikus atveju įsikišti, kad jis galėtų. Dabar jis neįsikišti. Pono Šepnikas savo, kad vis dėlto Seimo nariai nebejoja savireguliacijos žiniasklaidos tikslingumu. Aš tikrai to nebejoju būtinumu mechanizmo kelio. Priešingu atveju aš matau, kas yra Seimas ir kas yra Seimo nariai. Mes negalime atspėti, kas gal kokių ten norų gali turėti pasinaudodamas esamą situaciją, kad jums uždės tokią apynasrį, kad jūs iš tikro mes po to visi verksime. Tai yra baisu ir todėl mes, aš bent manau, kad iš tikrųjų turėtų tarp padarių žurnalistų suveikti savireguliacijos mechanizmas. Ko negalima daryti? Ar turi būti bulvarinė spauda? Turi būti. Ar turi jinai turėti tam tikrą ribą? Turi turėti tam tikrą ribą. Kaip su ja bendrauti? Vieną mažą dalyką aš vėlgi norėčiau gražinti. Ir ponas Čiaplikas minėjo, ir ponas Jermalavičius minėjo tiesą. Yra toks mažas daiktas kaip tiesa. Ir normaliai šmeišto arba defamacijos bylose Amerikoje vienas iš kertinių argumentų yra tiesa. Jeigu ponas Jermalavičius gali įrodyti tai, ką pasako apie poną Čiapliką, tai tada tegul jis įrodo laikraštį. Mes turime dar vieną pokalbį telefonu. Ponia Stasė, kokios jūsų mintys klausant mūsų diskusijos? Visų kitų kalbėtųjų mintys malonius, bet pono Jermalavičiaus, žinot, nemalonu jo klausytis. Kodėl? Todėl, kad jam negalėjo jokie moralės kodeksai. Pirmiausiai, tai yra geri, yra blogi žurnalistai. Tegu jis man atleidžia, bet jis yra maitvanagis. Kaip suprasti tą jūsų... True, by the way, viškai true. Ir jinai pasakė tą žodį, kur, aš žinau, ar tuo metu vadindavo, nu, kaip čia, vulture. Tuos užsieniai, tuos BuzzFeed, ten visokius tokius, nu, dabartinius, tuos bulvarinius, tokia žiniasklaida, vadino vultures, realiai. Iš visokių dvėselenų, kai ten gyvena, žinai. Ir tai, kai jinai maitvanagių čia pavadino, visiškai teisybė. Jo, jie dangstos ir sako, kad mes lygiai tokie žurnalistai ir panašiai, bet ne, tai yra literally maitvanagiai. Jo, so true, Stasė iš Vilniaus. Žurnalistai. Tegu
jis man atleidžia, bet jis yra maitvanagis. Kaip suprasti tą jūsų pasakymą? Taip suprasti, kad matomai žmogus nesugeba atsijoti, ką galima rašyti, ko negalima. Ir kad vis tiek, koks be būtų žmogus, ar jisai politikas, ar jis labai žinomas, kažkokią dalį jo privataus gyvenimo reikia palikti jam. Jeigu vis dėlto jūs vartojate tokius epitetus, jūs kažkas papiktino tose publikacijose? Labai mane papiktino. Pirmiausia, jeigu žmogus yra ir gėjus, tai galų galia jis juk neprašo, kad jį gintų, kad apie jį rašytų. Kodėl jis nepagalvojo, kokį skausmą jis sukėlė artimiesiams, jeigu vienai mamai net insultas? Tai argi žmogus, nors kiek turintis žmoniškumo, galėtų va šitaip tokius dalykus rašyti ir skelbti viešai? Galų galia ir apie tuos pačių žmonių nuėjimus pas prostitutę. Ar jūs tikite tuo, kas buvo parašyta? Ne. Netikite, kodėl? Bet juk prostitutė sakė, kad Seimo nariai ėjo pas jas. Nu, matot, pirmiausiai, ko gero prasideda... Aš tą prostitutę buvau ir aš melavau, kad ekspauzinti maitvanagį. Šitą kišauną. Ir jisai žinojau, kad netikrins informacijos ir paviešins. Ir jis dar padarė šachmatas. Čia tai būtų. Sakė, kad Seimo nariai ėjo pas jas. Nu, matot, pirmiausiai, ko gero, prasideda rinkiminė kampanija ir galima labai daug ką nupirkti ir parašyti. Jūs manote, kad oponentai politiniai pasamdė prostitutės ir... Kažkokie jie... dalim taip. Dar vienas klausimas, štai vis dėlto laikraščio redaktoriai sakosi, jog jie atlieka tam tikrą misiją, apsaugo visuomenę nuo gėjų, supažindina su gėjais, kad kiti neįklimtų jų pinklės. Kaip jūs vertinat tokią misiją? Aš tokią misiją vertinu gerai, bet su tą sąlygą, jeigu jų yra prašoma tai daryti ir žmonės į juos kreipiasi, tai galima diskutuoti ir nebūtina skelbti pavardės, kas jie tokie ir kaip. Juk mes gyvenam visuomeniai dar gana piktoji. Ir reikia pagalvoti vis dėlto ir pačius artimuosius žmonius, kokį skausmą sukelia. Galbūt jiem ir taip yra nesmagu, žinant, kad jų vaikas ar vyras ar kas yra va toksai. Bet jis yra toks ir mes turėtumėm priimti juos tokius, kokie jie yra. Mielo ponė Stasė, sakykite, kas būtų, jeigu staiga netikėtai laikraštėje pasirodytų tokia panaši publikacija apie jūsų artimą žmogų? Kaip jūs reaguotumėt? Aš manau, kad aš infarktą gaučiau, jeigu aš žinau, kad tikrai jisai toks nėra. Ir tai būtų pono... Šaunuolė Stasė, nežinau. Vieną kitą gal vietą, žinai, pakoreguočiau biškiuką, bet overall, man atrodo, šaunuolė Stasė. Kamalavičiaus dėka. Šiandien paskutinės kryžkelės tema. Kiek gali sauliaisti bulvarinė spauda? Daugam atrodo, kad vakaro žinios tiesiog sugalvojo sėkmingą reklamos kampaniją. Jie sukėlė daug triukšmo, pateko į visas laidas. Ir dabar, jeigu prieš juos bus keliamos bylos, tai jie atsipirks atsiprašymais ir sumokės viso labo ten keletą tūkstančių. Ir tai tiesiog sėkmingas biznis. Pone Meškuskaitė, jūsų komentaras. Deja, aš tam tikrą prasme sutinku su tuo, ką jūs pasakėte. Tai, kad šitas laikraštis siekia populiarumo, buvo matyti iš tų pirmų publikacijų, kai buvo ten imituojamas, reiškia, konfliktas tarp Tomkaus ir šito laikraščio, kiek aš skaičiau. Todėl aš manau, kad tai yra siekimas skaitytojo, šiais laikais yra sunku surasti savo skaitytoją. Ir tai yra tam tikra pozicija laikraščių, mano supratimu. Tai faktiškai jie neturi jokios ypatingos atsakomybės ir šiuo metu, šioje šalyje. Taip, šiuo metu esant tiems teisiniams svertams, čia aš turiu omeny gimdėvi, ne tas milijonės baudas, dėl kurių čia kyla tiek daug diskusijų. Ne milijoninių baudų reikia tam tikro viso komplekso sistemos. Reikia ir savireguliavimo mechanizmo su atitinkamomis funkcijomis. Gerai. Ir galų galia reikia... Gerai. Atėjo blogiausia tai, kad, nu, ne tik blogiausia, nu, įvairių žmonių yra. Ir įvairių žmonės, netgi dabar žiūrėsim, labai skirtingai, nu, pagal savo, nežinau, tupumo lygį, supranta, kas yra faktas, kas yra ten, nežinau, patikima informacija, netgi ar šis informacija, nu, tipo. Ir lygiai taip pat žurnalistai, nu, tipo, vienas bus su labai aukšta, kaip čia, kartelė ir sau, ir savigarba, žinai, nu, toks, kur... Jis norės labai tikslį informaciją parašyti ir, nu, gerbs žurnalisto, kaip net žodį ir pareigą ir tik spausdins ten gerus patikimus ir vadovausis geriausiam praktikom. Kitas tikės, kad jis irgi vadovaujas geriausiam praktikom, nes, nu, kitaip, vat, kitokia kartelė pasigalvoj, aigės kartelė, galvoj pasi
vis galvos, kad va, turiu liudininką ir spausdinu, nes pas jį moralai kažkokie ir ta etika nėra tokia, kokia pastakyta. O jeigu dar žmogus iš savęs tupesnis biškiukai ir nesugeba ten kritiškai labai mąstyti, jo, jis galvos, kad čia viskai teisybė daro. Bet čia klausimas, ne, kad visokių yra ir vieni, va, įsidarbins ten, žinai, tas tupas bulvarinio mindseto žmogus, kažin ar ten, žinai, Reuters įsidarbins. Bet bulvarinė žiniasklaidoje tokioj, oh, go ahead. Ten lygiai taip pat, kaip pas mus ten, nežinau, čia LRT paimsim. Kažin ar koks nors labai blogas žurnalistas ten įsidarbins. Bet jisai laisvai gali savo atsidaryti, arba 77 ten visokie LT jį priims įskastom rankom. Va, kaip žurnalista, arba jo patava tiesiai, va, kaip visiškas žurnalistas, žinai. Nu, ja, čia kokia ta kartelė bus, bet tada klausimas, ar mes turėtumėm tą vat kartelę kažkokią, nu, įteisint visiškai teisminiam lygį iki kažkiek turbūt, minimaliai iki kažkiek, bet tas minimaliai iki kažkiek neuždraus niekaip bulvarinės ir problema kaip ir lieka ta tokia. Sak, visą laiką išėtis, man atrodo, nėra, kad reikia drausti ir reguliuoti labai smarkiai kažkiek su sveiku protu, bet edukuoti žmonės. Kad jie suprastų, kas yra faktas, kas yra tiesiog paistalai ir kledesiai, ir tada jie nenorės, neims net į rankas, nes laiko švaistimas tokios bulvarnės, jie tiesiog mirs. Bet kadangi yra va tokia paklausa realiai, ir tada dar, nu, ir duoda tą pasiūlą, bet aš gal taip padavaučius. Sprendimas nėra uždrausti tą dalyką, nes, nu, draudimai realiai nieko nesprendžia. Sprendimas yra edukuoti žmonės visą laiką, visiems, visom problemom yra tiesiog edukuoti žmonės. Teisinio mechanizmų, kaip užtikrinti žmonių teises. Ponė Staškui, jūsų komentaras. Nu, man atrodo, jau tų teisinių mechanizmų mes užtektinai turim. Nu, mes vėl sukursim ir vėl netobulą. Todėl man atrodo, kad vis dėlto apie privatų gyvenimą žmogaus, va tokioj tam kontekste, kur buvo parašyta, turėjo būti atsiklausus. Vat jūs norit, kad apie jūs tą parašyt? O tik tada galima buvo rašyti. Kaip pasibaigs bylos dėl garbės ir orumo? Aš manau, kad jiems bus labai sunku, nes tol, kol jie kels bylas, laikraštis ir toliau apie juos rašys, jie bus įvairiais būdais psichologiškai terorizuojami. Bus labai sunku jų artimiesiems. Ir todėl tie sprendimai teismų, kaip žinote, žalos atlyginimas yra simboliškas, teismų procesai tęsiasi ilgai, todėl manyčiau, kad nors tos bylos bus formaliai galbūt po metų ar po dviejų laimėtos, bet tiems žmonėms tikrai tos moralinės žalos, jų artimiesiems ypač, aš galvoju, galbūt politikai jie turi tikrai tokią, suprantat, jau tam tikrą atsparumą išsiugdę, bet jų artimiesiems, aš manau, kad tai yra tikrai padaryta labai dėlį moralinės žalos. Kaip sensacingos vakaro žinių publikacijos paveiks visos visuomenės pasitikėjimą žiniasklaidą? Ponė Armalavičiau. Vakaro žinios, manau, jos savo... O šiaip, aš žinau, kas prisimenate, tuo metu, pavyzdžiui, vakaro žinios tarp žmonių, kokią reputaciją turėjo? Ar žiūrėjo kaip į normalų laikraštį, ar į tokį, nu, visi suprato, kad čia yra toks, nu, labai toks šūdnas. Kaip tuo metu buvo? Nes aš nesu nei pirkęs tų laikraščių, nei ten skaitėsiu tuo labiau. Kaip iš tikrųjų tuo metu žmonės reguliarus žiūrėjo, kokia tokia visuomenės? Buvo labai populiarus laikraštis, bet kodėl populiarus? Ar dėl to, kad rašė šūdus ir visiems patiko šūdai, nu, kaip TV Pagalba, žinai, populiariai, visi žino, kad čia shit. Kaimo snarglinių laikraštis, nes šūdus rašė. Nu, tipo jo, dėl to, ne, tai jo, jie atitiko tą savo labai auditorijai, tink, nu jo, to ir tikėjus, aigės. Nu jo, čia tas pats, kas jo, baninti meibekus dėl jo, kad jie tik tokus, o tokius tupus, kuri, ne, žmonės reikia edukuoti, kad nežiūrėtų tokių ir, ne, yeah, make sense. Bet jo, tai kai jis čia dabar ant kažkokios moralinio stendo net mėgina stovėti, čia neįtikėtina yra. Pensai žiūrėjo papus, bet piktinus, au, ten dar ir tokių buvo. Esmė, kad dar 90-ais nebuvo gal toks šūdas, bet po biškį tapo šūdin. Nu. Lietuvos žurnalistikos istorija iš tiesų padarys bulvarinė spauda ir mes nesigėdėjame to žodžio, jinai turi būti ir ar jinai reikalinga, pirmiausia turi atsirinkti žmonės. Ponas Aštaška. Nu, jinai reikalinga turbūt, bet nereikia pavardžių tada minėti. Aš netiek ypatingos reikšmės šitam laikraščiu ir aš manau, kad tai yra tik tai viršūnė viso šito ledkalnio, nes žmogaus teisės yra pažeidinėjimos absoliučioje daugumoje. O pasitikėjimas žiniasklaida yra, manau, Lietuva... Būdavo TV programa, dėdavo nuogas bobas ir dar ten anekdotų būdavo ir tik 5 centų kainavo, o visa kita buvo pripilta Tomkaus pagėžą konservatoriams Landsbergiui. Oh, wow!
Nežinojau šito, kad čia tiek daug ten iš tikrųjų buvo. Okei, okay. Aš matau, kodėl populiarus buvo tikrai ir dabar būtų jaučiu. Pernelyg didelis ir aš galvoju, kad jis ateity turėtų mažėti. Ponas Katkevičius. Gamtoje turi būti visokių paukštelių ir kregždutės, ir maitvanagiai, ir kalakutai, ir žasinai. Būtų labai nuobodu, jeigu būtų tikrai... Ir gaidžiai. Ir jis nepasakė to. Žasinai, žasinai ir kalakutai. Tai maitvanagis turi teisę gyventi ir leisti, bet maitvanagis irgi turi atlikti savo mažą darbelį. Ir jeigu rašo, tegul ar apie juodus darbus maitvanagiškus, tai turi turėti dosiją, kur tai būtų įrodoma. Aš nežinau, ar ponas Jermalavičius galės įrodyti tai, ką pasakoja. Ir ponas Šeplikas. Čia skambėtų citata kaip Nausėdos. Turėtų būti ir maitvanagiai visuomeniai, ten tipo ir gaidžiai. Čia būtų... Top notch citatą, ką Nausėda pasakytų su savo garsiosiom citatom ten apie užpakalinės duris ir panašiai. Būtų tiesiog brilliant. Palinkėčiau, ponai Jermalavičiui, su bulvariniu savo laikraščiu iš tikro remtis tik faktais ir teisybė. Priešingų atvejais jau padarė didžiulę blogą paslaugą jums, ateityje dar blogesnį padarys. Kągi, aš dėkoju visiems mūsų diskusijos dalyviams, dėkoju televizijos žiūrovams. Iki kito penktadienio. Okei. Okay. Jo, paskutinė kryžkelė yra tiesiog nuostabi laida iš tų laikų pažiūrėti. Mes tikrai dar žiūrėsim, aš nepraėjau dar pro sąrašą, čia gal iš tikrųjų būtų ir geresnė kokybė, ten LRT tame, jeigu buvo tas, bet jo. Geltonoji spauda buvo reikalinga ir dar bus ilgai, nes dėl žmonėms reikia to, tų dramų apie kitus žmonės. Tai aš visiškai tą suprantu, jo. Dramos tai apskritai įdomu ir aš prieš dramas tas tokias nieko neturiu, tipo ypatingai, nes aš mėgstu dramas kaverinti ir sudalyvauju ne vienoje ir ne porai.